Sveiki, studentai, tyrėjai ir mokslininkai. Ar esate girdėję apie atvirąjį mokslą ir jo teikiamą naudą? Tikiu, kad ne kartą girdėjote, o gal jau ir prisidedate prie šios koncepcijos vystymo Lietuvoje. O jei negirdėjote, kviečiame pasižvalgyti ir susipažinti su bibliotekos tinklalapyje pateikta informacija apie atvirąjį mokslą. Nueikite į KTU bibliotekos tinklalapį adresu biblioteka.ktu.edu. Tuomet pasirinkite skiltį Atvirasis mokslas ir spustelėkite Rodyti daugiau. Čia rasite visą informaciją apie atvirąjį mokslą. Sužinosite, kas tai yra, kokia yra atvirojo mokslo politika. Galėsite apsilankyti Europos atvirojo mokslo debesijos portale. Sužinosite, kas yra žaliasis ir auksinis atvirosios prieigos keliai ir kas tas planas S. Galėsite panaršyti atviros prieigos mokslinių tyrimų duomenų talpyklose. Taip pat apsilankyti atvirojo mokslo tinklalapį, kurį parengė bibliotekos darbuotojai ir kuriame rasite aktualiausią informaciją bei naujienas. Kviečiame būti atvirais ir dalinti savo žiniomis su kitais viso pasaulio mokslininkais.